Sveikinu prisijungus ir visų pirma noriu išreikšti savo besąlyginę meilę tau, kad ir kuo esi, kad ir ką jauti, kad ir ką galvoji, aš tave be galo myliu, nes pats su kiekviena diena vis labiau ir labiau jaučiu tą vienį tarp visko ir taip pat vis gilėjančią atjautą visiems to vienio pratesimams, visiems žmonėms, kurie galbūt dabar eina per įvairius transformacijos procesus ir siekia gilesnės viską jungiančios tiesos, gilesnio savęs pažinimo, pilnesnio savęs įgalinimo, erdvesnės laisvės tiek sau, tiek kitiems. Tai būtent tai mane ir įkvepia daryti tai, ką jau darau eilę metų ir tame tampu vis tikslingesnis, efektyvesnis, aiškesnis, pasitikintis, įkveptas ir įkvepiantis būtent padėti kiekvienam to trokštančiam labiau atrasti tą savo subalansuotą santykį su viskuo, labiau jį išgryninti tą savo autentišką vibraciją, kuri mūsų jungia su visapusiška pilnatvė, su visiškai nepriekaištingu ir nekonfliktišku gyvenimu, su tiesiog stebuklingu, magišku, harmoningu gyvenimu, kuris yra prieinamas kiekvienam iš mūsų, kuris laukia kiekvieno iš mūsų, kada mes pilniau jam atsiduosime. Ir tai yra kiekvieno iš mūsų atsakomybė rinktis tą tikrąjį save už visų kitų limitacijų, kurias mums gali siūlyti šis pasaulis, arba mūsų pačių nesąmoningi įsitikinimai, kuriuos mes dažniausiai perimam augdami šiame pasaulyje. Tai mano veikla ir yra skirta tam, kad labiau apšviesti save, išsilaisvinti iš savo vidinių apribojimų ir labiau pasitikėti vėlgi tuo keliu, kuris esi. Ir tą kelią be abejo reikia vis prižiūrėti, kaip ir sakau, gryninti ir dėl to tai tos įžvalgos, kuriam dalinuosi, kurios irgi pas mane vis atsinaujina ir atsinaujina, jos yra subalansuotos irgi kiekvienam, kad ir kur save randi, tai gali atšviežinti vėlgi tavo santykį su visata, su gyvenimu, įnešti vėl naujo aiškumo, naujų detalių, kurios dar labiau įkvepia naujiems projektams ir taip toliau. Tai su visu tuo omenyje aš iš esmės kviečiu į savo artėjančius renginius, kuriuos visą laiką gali matyti budimo kanalas puslapyje, tiek Facebook'e, tiek tinklapyje ir dar nuorodom pasidalinsiu šio įrašo informacijos skiltyje. Taip pat esu atviras individualioms konsultacijoms, kurios taip pat gali nešti labai labai daug aiškumo specifiškai būtent tau ir labai sutrumpinti tavo, ta prasme, sutaupyti tavo laiką įvairiuose ieškojimuose, įvairiuose klaidžiojimuose, įvairiuose pasirinkimuose. Taip pat visą tai padeda ir pasiruošti dar ateinantiems pokyčiams šiame nenuspėjamų virsmų amžiuje. Tai taip pat yra labai naudinga iš anksto pasiruošti viskam, kas gali būti būtent per tą gilesnį savęs pažinimą, gilesnį savęs įgalinimą. Tai mums padeda daug sklandžiau ir džiaugsmingiau eiti per visą šitą kolektyvinį virsmą, kuris dabar vyksta. Ir taip pat tai mums padeda dar pilniau pasitarnauti ir kitiems. Tai taip pat yra mūsų atsakomybė, jeigu mes iš tiesų norime gyventi toje laimingesnėje, laisvesnėje, harmoningesnėje žemės civilizacijoje. Tai yra mūsų atsakomybė visų pirma, kuo labiau pabudinti save ir tada padėt pabūst kitiems savo autentiškų būdų, savo įkvepiančių pavyzdžių ir laikas yra dabar.
ir vis mažiau laiko lieka snausti ar vaikščioti ratais. Tad rinkis išmintingai. Ir iki.